Sveikiname Jūs, brangus klausytojai. Norime priminti, kad su Jumis laida Kitokie pasikalbėjimai su šventaisiais. Šiandien mūsų laidoje svečiuojasi labai įdomus šventieji pašnekovai. Primenu, kad šiandien laidoje svečiuojasi Šventoji Marija Magdalena, Šventoji Barbara, Šventasis Jonas Bosko, Šventoji Margarita Marija Alakok, Šventoji Monika ir Šventasis Pilypas Nėris. Mūsų laida prisidėjo Šventosios Marijos Magdalietės žaidimu Atspėkit, kuri Marija aš esu. Visai smagiai čia pabandėm paspėlioti Šventoji Marija Magdalietė. O kaip Jūs galite save apibūdinti? Bažnyčia, kaip tokia, mane apibūdina kaip atgailautoja. Ta prasme, aš sąmoningai prisimenu save kaip nepavyzdingą elgesio moterį. Bet Jūs pasikeitėt, Šventoji Marija Magdalietė. Pokytis įvyko ir aš pradėjau sekti Jėzų. Aš sekiau paskui jį, bendravau su mokiniais, padėjau jiems kiek galėjau. O kiek tas sekimas trūko? Čia reikėjo drąsos. Šis viešpaties Jėzaus sekimas tęsėsi iki pat Kalvarijos kalno, kai jis buvo pakabintas ant kryžiaus medžio. Tam tikra prasme stovėjau po kryžiumi. Čia iš tikrųjų reikia turėti labai daug vidinės stiprybės. Kodėl Jūs taip elgiatės? Prie kryžiaus mane atvedė begalinė meilė mokytojai. Tai meilė, kuri nėra banali. O kiek tas sekimas trūko? Čia reikėjo drąsos. Šis viešpaties Jėzaus sekimas tęsėsi iki pat Kalvarijos kalno, kai jis buvo pakabintas ant kryžiaus medžio. Tam tikra prasme stovėjau po kryžiumi. Čia iš tikrųjų reikia turėti labai daug vidinės stiprybės. Kodėl Jūs taip elgiatės? Prie kryžiaus mane atvedė begalinė meilė mokytojai. Meilė, kuri nėra banali. O kur tokia meilė gali nuvesti? Ši meilė vedė nuo Kristaus papėdės į kapo rūsį, kuriame nebuvo mūsų viešpaties Jėzaus kūno. Bet jis buvo, yra ir bus per didis mirties konkurentas. Jo neįveikė mirtis. Iš tiesų, ką Jūs liudite, yra labai stipru. Ta remiasi ir pats mūsų viešpats Jėzaus veikimas. Ačiū Jums, kad Jūs paliūdėjat Šventoji Marija Magdalietė savo pavyzdžių. Labai džiaugiuosi kita labai įdomioje šventąją. Kalbu apie Šventąją Barborą, kurios vardas turi labai įdomią prasmę. Jau kaip supratome, Jūs Šventoji Barbora turėjot labai griežtą pavydų tėvą, kuris Jūs apgyvendino bokštę. Ar ilgai tupėjote tame bokšte? Laisvės poreikis vis didėjo kartą mano tėvui, išvykus ilgesniam laikui. Man į galvą šovė mintis imti ir pabėgti iš to boksto, kuris man buvo tapęs kalėjimu. Su tuo pabaigimu įvyko dar vienas dalykas. O kas tokio intriguojančio įvyko? Negana to, kad pabėgau iš boksto, tai dar sugalvojau ir pasikrikštyti. Aišku, teko dar šiek tiek paklaidžioti miškais bei giromis. Galiausiai radau prieglobstį pas vieną priemenį lūšnelėje. Prieglobstis? Labai gerai. Ilgai ten buvot? Nepasakysiu tiksliai, kiek laiko praleidau toje lūšnelėje, bet buvau išduota to paties piemenį. Pinigai paskaitino išdavystę, buvau gražinta griežtam tėvui. Ir kaip Jūsų tėvas reagavo į tokį Jūsų poelgį? Nubaudė mane tėvas. Jis mane įdavė, kaip krikščionė. Jis leido mane įmesti į kalėjimą. Tiesiog taip viskas paprastai pas jį įvyko. Jis leido savo dukrą kalinti kalėjimą. Labai skaudu prisiminti. Su neregėtų šaltumu jis leido mane kankinti. Iš ties jis buvo žiaurus. Klausau ir sunku man patikėti, kad buvo, yra ir bus tokių žiaurų žmonių. Esat labai stipri šventoji savo vidumi. Truputuką mums čia šiek tiek padavėt liūdėsiuko, bet tai, ką Jūs paliūdėjot, Šventoji Barbora, yra susijusi su kenčiančiu Jėzumi. Neužsibūkim ties to. Šventasis Jonai Bosko, Jūs paliūdėjote labai gražų dalyką, kad Jūs globojot mažus vaikus. Jūs su jais prileidot daug laiko. Kartu žaidėt, kartu meldėtės. Ar gali būti kažkas nuostabesnio?
Taip, tikrai, buvo nustabus laikas, bet mums reikėjo kokios nors vietos, kur mes galėtume rinktis. Tokia vieta atsirado. Tai buvo Pinardžio stoginė. Ten pradėjau kurti oratoriją, kur labai greitai prisipildė klegiančių vaikų balsų. Ten vaikai labai daug laiko praleido. O ką jūs veikėte toje oratorijoje? Pirmiausia, mes joje išgyvenom bendrystės džiaugsmą. Oratorija mums buvo mokymosi, maldos ir žaidimų vietų. O kokia viso to prasme? Kodėl jūs taip elgitės? Tai buvo ugdymo vieta. Pramonė labai sparčiais žingsniais vystėsi. Vaikams, kurie lankė oratoriją, buvo reikalingas kažkoks amatas. Jiems reikėjo pasiruošti gyvenimui ne vien tik morališkai, bet ir pasiruošti kažkokį profesinį veiklai. O kokių sunkumų patyrėt šioje švietiškoje veikloje? Na, buvo labai didelis deficitas viskam. Nebuvo pinigų. Per galvą verčiausi, norėdamas užtikrinti vaikams netruktų pačių būtiniausių dalykų. Pamenu kartą nuėjau aplankyti farmo vyskupą. Nutiko labai keistas dalykas. O kas čia tokio intriguojančio įvyko? Jis manęs paprašė, kad palaiminčiau jį. Sutrikau, nežinau net ką atsakyti. Tik drebančio balsu tariau, ar man jūs palaiminti? Man, vargšam kunigui, laiminti kardinolą arkivyskupą. Tuo metu man jis atsakė, matote šį mišelį? Jis pilnas pinigų. Jeigu jūs mane palaiminsite, aš jums jį padovanosiu. Tada atkirtau vyskupui. Jeigu jūs taip, tai aš tuo jūs palaimysiu. Jūsų eminencijai nereikia mano palaiminimo, bet man reikia jūsų pinigų. Tikrai labai jau kontroversiška. O kur panaudoti tuos pinigėlius? Tų pinigėlių reikėjo vaikams. Man labai įdomu, ką jūs darėt su tais vaikais, kurie prasikalsdavo. Stengiausi apart vaikos baudės užbėgti nuodėmiai už akių. Stebėdavau ir matydavau, jeigu kažkas vykdavo ir iš karto reaguodavau. Ir stengiausi nutraukti bet kokį blogą veiksmą. Norėjau sukurti vaikams tokią aplinką, kad jie galėtų aukti harmoningai. Man labai yra svarbi švento Pauliaus mintis, jog artimo meilė maloninga ir kantri. Ji visą pakelia, visą tiki, visko vilėsi ir viską ištveria. Nežinau, kaip jums, brangus klausytojai, bet man tai asmeniškai yra pati gražiausia šventojo rašto vieta. Su tokia graža mintimi keliaukime prie labai nuostabios šventosius. Šventosius Margaritos Marijos Alakok. Jūs minėjot, kad jums jau buvo, galima sakyti, užprogramuota ateitis. O kaip yra su jūsų asmeniniais pasirinkimais? Čia geras klausimas. Kai sulaukiau pilnametystės, visus nemaloniai nustebinau. Nustebinot? Kaip tai įvyko? Jau darus įdomu. Aš buvau tvirtai nusprendusi tapti seserimi vienuolę. Šiuo savo sprendimu ketinau apvainikuoti dvasinį kelią, kurį pradėjau dar būdama labai jauno amžiaus. Tas mano dvasinis kelias prasidėjo, žinoma, krikšto sakramentu, bet pirmąją šventąją komuniją priėmiau būdama vos 9 metukų. Sulaukus 21 priėmiau ir sutvirtinimo sakramentą. Tada pasirinkau švenčiausios mergelės Marijos. Visą tai dariau tam, kad išreikščiau savo poziciją. Kažkaip pakvipo dvasinė kelionė, o vienuolynas. Man labai būtų sužinoti, kokios buvo reakcijos. Buvo visko. Giminė labai audringai prieštaravo manajam pasirinkimui. Tik sulaukus 24 metų, jau galutinai apsigavau seserų vizitiečių nuometu. Šiame vienuolyne gyvenau iki pat mirties. Audringai išėjot į vienuolį gyvenimą. Tvirtovo dovana išskleidė visų grožių. Šventoji Monika, jūs minėjot, kad savo mielą širdingų charakterių pakeitėt net savo vyrą ir visą tai nuvedė į to, kad jūsų vyras pasikrikštijo. Bet kaip supratome, jūs likote našlė. Kaip įvykiai toliau tęsėsi jūsų gyvenime? Kai mano vyras Patricijus iškeliavo pas viešpatį, aš visą savo dėmesį skyriau savo neramiajam sūnui Augustinui. Pasireiškė jūsų sūnaus neramybė.
Mano sūnaus gyvenimas buvo pilnas nuodėmės, pilnas kūniškų malonumų. Negana to, mano sūnus Augustinas buvo pasidavęs manichėjų erezijai. Man kaip motinai buvo sunkus laikas, nes Augustinas buvo labai užsispyręs. Vienu metu jau pasidaviau, galvojau, kad jis pražuvęs, tačiau vieną naktį susapnavau pranašišką sapną. O apie ką buvo sapnas? Girdėjau balsą. Negali būti, kad šitaip apverkimas sūnus žūtų. Būtent po šių žodžių manyje atgimė viltis. Pradėjau keliauti su sūnumi. Mano džiaugsmui Augustino užsispyrimas pradėjo blėsti, kol galų galiausiai atsivertė. Mano maldos buvo išgirstos, o ašaros nušluostos. Šventoji Monika, o jūs gal esate ištarusi kokią nors įsimintinę frazę, kuri galbūt suteiktų apmąstymui penų mūsų klausytojams? Kaip jau minėjau, mano sūnus Augustinas patyrė atsivertimo malonę. Tai buvo maldų tikslas. Prieš iškeliaudama pas dangišką į tėvą esu jam pasakiusi. Ką čia man žemėje daugiau ir beveikti? Yra nepakartojamas dalykas klausyti tokio įstabaus liūdėjimo. Labai nuostabu. Grįžkime prie šventojo Pilypo Nėrio. Jūs šventasis Pilypai Nėri minėjot, kad jūs išsikraustit iš tėvų namų į Kasino miestą, mokytis amato. Sakyčiau, šiek tiek radikalu parduoti visas knygas, bet labai nuostabu, ką darėt su pinigeliais, kuriuos uždirdavote pardavus knygas, sušilpėt vargšus, ėmėtės artimo meilės darbų. Kaip ten viskas jūsų tolimesnė gyvenime? 3 metus studijavau teologiją, bet oficialiai studijas apleidau, kad galėčiau daugiau bendrauti su žmonėmis gatvėse. Matot, tuo metu sostinėje klestėjo palaidas gyvenimas. Daugelis dvasininkų buvo daugiau politikai, nerodantys jokio susidomėjimo žmonių reikalais. Vaikštinėdavau po miestą sėkmingai pamokslaudamas ir atverdinėdamas paprastus žmonės. Iš tikrųjų, nežinau, gal man padėjo Dievo padovanotas gerumas ir jumoro jausmas. Mano nuodėmklausys Persiano Rosa pasiūlė man grįžti į mokslus ir tapti kunigu. Paklausiau savo nuodėmklausio ir 1551 metais man buvo suteikti kunigo šventimai. Kai mane pašventino kunigo, man jau buvo 36 metai. Mano manimu, bažnyčia yra svarbi vieta, tokia kaip klausykla. Ten praleisdavau daug laiko. Nevengdavau atgailaujantiems pasiūlyti rinktis į laisvus, nevaržomus pokalbius dvasinėms temomis. Kaip grupės tapo pernelyg didesnės, man į pagalbą pasisiūlė keiti kunigai, kuriuos liaudis vadino oratoriai. Čia kažkas panašaus kaip šventasis Jonas Bosko. Na taip, mes su šventuoju Jonu Bosko esame labai panašūs. Man kaip ir jam rūpėjo žmonių ugdymas. O kaip atrodė oratorinis vaikų ugdymas pagal šventąjį Pilypą Nėrį? Kaip tai viskas atrodė? Geras klausimas. Na kągi, dūkom su vaikais ir tiek. O jeigu rimtai, tai aš siekiau, kad vaikai būtų ugdomi per žaidimus. Juk per žaidimus galima vaikus daug ko išmokinti. Šventasis Pilypai Nėri, ar buvo taip, kad jūs prieštaringai vertintų? Pamenat, jau buvau minėjęs, kad jaunystėje pardaviau knygas. Panašiai pasielgiau ir sulaukęs garbaus amžiaus. Sudeginau visus rankraščius. Visi apie mane galvojo kaip apie kokį storžėvį, kuris yra neišmokslinės ir panašai. Taip sakyti, būtų šiek tiek kvaila, nes suburti oratoriją nekvailo žmogaus darbas. Nežinau, ką net atsakyti, gal nuklysiu truputuką į šoną, bet teko pabūti patarėjų Šventojo Karolio Baromiejaus. Ir turėjau labai gražus santykius taip pat su Klemensu 8. Klausimus galbūt šiek tiek ne į temą. Esat labai pozityvi asmenybė, su šypsena ir Dievo meilė. Ėjot į priekį. Buvot visada pasiruošęs sutiktam prašalaičiui. O tarkim, kaip jūs liaudis vadindavo, juk vis vien esat tokį asmenybę kaip jūs. Yra neįmanoma negauti to kokios nors pravardės. Turėjot tokia ar nelabai? Na, bet ir klausimą uždavėt, tikėjausi kažko rimto. Šiaip mane visi draugai vadino geruoju Pipo arba džiaugsmingu Dievo paukšteliu. O ko tikėtis daugiau, kai sutinki žmogų, kuris tiesiog švyti meilę Dievui ir meilę artimui? Nuo jūsų labai lengva užsikrėsti pozityvumu ir gerumu.